Aš Markas Šilkūnas, aš važiuoju, sportuoju kartingus. Visų pirma, mano tėčiui pasakė toks Aloyzas apie tokį sportą. Tada aš pabandžiau, patiko ir da keliavom iki čia. Važiavau labai labai daug šiais metais. Dar važiuosiu keletą varžybų. Lietuvos čempionate pirmas ir nereikės važiuoti paskutinio etapo. Tai visai neblogai. Europai buvo toks kaip labai stiprus pastiprėjimas. Mano, ką moku, ką galiu. O Lietuvoje tiesiog dariau tą patį, ką dariau ten. Ir labai gerai sekės. Buvo atranka ir buvo gal 5 ar 6, kas norėjo važiuoti. Išrinko mane dėl to, nes laimėjau paskutinius keletą etapų Lietuvoj. Ne keletą, beveik visus. Tai visų pirma, mes gausim visi vienodus kartingus. Visi absoliučiai visi tokius pačius. Ką ten reikės padaryti, tai būt protingiausias. Nes ne greitis laimi dažniausiai. O protingiausias laimi, tai aš manau, kad ten reikės protingai ir gerai suvažiuoti. Važiavimuose reiks daryti, ką moki geriausiai, pataikyti posūkius. Ir jo. Laukiu, nes bus labai, manau, nemažai dalyvių. Ir bus, manau, įdomus renginys, nes daug visokių skirtingų, mašinos, driftas, viskas viename bus, tai turėtų būti visai įdomu. Aš manau, kad iš šitų varžybų aš važiuosim pažiūrėti, ką aš galiu. Nu, bet kaip visose, tai taip pat turiu nieko nesiekiu, kad net važiuoti pirmas, nes dažniausiai nesiseka tada. Bet bandysiu geriausiai. Ir jo. Sekite mane Instagrame Markas Šilkūnas, ten keliu dažniausiai viskas, kas vyksta, kaip kas būna ir turit pafollowinti. Lastva, tai va, pasimatysim Prancūzijai.